Aš suprantu, kad visi labai nori greitai išmokti groti gitarą. Ir aš turiu vieną paslaptį, kai per 10 minučių galit išmokti gitarą groti bet kokią dainą, praktiškai bet kokią, bet yra viena sąlyga. Bet tai tiesa, 10 minučių bet kokia daina, tik yra viena sąlyga. Ta sąlyga labai paprasta, reikia turėti bent kelis draugus. Išdalini draugam po gitarą, kiekvienam parodai paskirtingą akordą ir jie savo laiku pagroja. Vienas, kitas, trečias. Ir jokių akordų keisti nereikia ir vargti nereikia. Taigi, turėk draugų ir galėsi groti gitarą. Viską. Gerai, dabar parodi kaip. Tarkim, aš draugas. Tarkim, mes nesipykstam. Tarkim, aš draugas. Va, aš draugas, gerai, man tai demonstruok. Ką man dabar daryti? Nu, prispausk akordą. Kokį nori? AM. AM, prispausk. Nes išmokau, kažką mokinai, ne? Taip. O aš prispausiu E. Gerai. Okay. Ir grok AM. Viens, viens. Ir kaip parodysiu galvą taip, kada nebustos. Šitą mokinai per klipus. Na, paprastai sunyčiu visiems. Kaip įves turiu, kad išmokta AM, kurį aš dabar groju? Įvedi gitarį AM akordas. Gerai. AM ir? Nu ir groju. Amore sužydėjo visas gėlės, rožės tulpės ir visi kiti žiedai. Atsakykim mano mielą pizermutę, ar susitiksim metropolį vakarais. Viskas. Nu tik nebaigsit, mes programuojam katas. Turėkit, visą laiką vartą turėti daugų. Paskui taip tą klipą žiūrim, tik po naujų metų, tai dar būna neįtėm. Gerai, šitą sustabdėm. Šitą sustabdėm.